Sveiki, su jumis laida Jūs rimtai ir svarbiausios savaitės naujienos. Ir apie jas šį kartą kalbėsime su mano laidos svečiu Skirmantu Malinausku. Labas, Skirmantai. Labas, Kristina. Aš visą laiką galvoju, svarbiausia naujiena yra tokia. Šitoj užsklandoj, ta mergina ant žirgo čia tu, ar ne? Taip. Labai panaši. Taip. Nepristačiau tavęs, dar reikia pristatyti. Apžvalgininkas, tinklaraštininkas ir grilintojas mėgėjas. Taip, labai gerai pavyko dešrelės, manau, kad reikės tarp profesionalo kažkada. Bandysim tarp profesionalo, apie ką mes čia kalbam, galėsim laidos pabaigoje papasakoti truputėlį žiūrovom ir pakviesti pažiūrėti. Šią savaitę turėjom tokių svarbių dalykų, svarbi savaitė buvo, tai turbūt pradedam nuo svarbiausio. Kuri čia ta svarbiausia tavo atrodo naujiena? Aš nežinau, aš manau, kad Lietuvai turbūt rinkimai buvo daugiausia dėmesio sulaukė ir svarbus. Tai aš irgi taip pat pasiruošiau skaidrę pirmą apie rinkimus. Turėjom rinkimus, turėsime antrą turą. Daugiau norėjo žmonių pakliūti į antrą turą, bet dėja vietos tik tai dvi yra ir Ignui Vėgėlį nepavyko surinkti tiek balsų, kad pavyktų peržengti antrą turą. Bet aš galiu pasakyti, kaip dirbusi štabe ir keliuose štabuose, kad iš tiesų nuotaika nuėjus į Igno Vėgėlį štabą apie 8 valandą vakaro, kai jau užsidarė balsadėžės, buvo tikrai tokia pergalinga. Tikrai buvo tikima, kad na, jau čia beveik be jokių abejonių šis kandidatas keliauja į antrą turą iš tų, kurie ir susirinko, ir jis pats irgi manau, kad tikrai labai tikėjo. Kaip tu tikėjai? Ar tikėjai, kad jis gali pakliūti antrą turą? Aš maniau, kad gali būti artima kova, tos artimos kovos nebuvo, taip pat aš visą laiką sakau, kad jeigu tu tikrai sudedi daug vilčių į kažką, tai paskui labai lengva nusivilti. Manau, kad Igno Vėgėlės rezultatas tą aiškiai rodo, kažkada sakiau, Naglis Puteikis 9% rinko, paskui matėm, kas jam atsitiko, o jeigu tu manai, kad ai, tikrai nepasiseks, bet šiek tiek geriau pasiseka, reikėjo į Vaitkų štabą, nu, ten turbūt nuotakos geresnės buvo. Vaitkus neįsileido į štabą. Neveltui, gal ten buvo, žinai, ne vienas, bet su daug rusakalbių asmenų, kurie jam diktavo, ką reikėtų sakyti ir ko nesakyti. Aš mačiau, kad jis spaudos konferenciją, po to jis atėjo su kažkokiu keistu advokatu, kuris greitai perėmė tribūną iš kukliai stovinčio kandidato ir susakė viską, ką reikia. Dar, manau, mes išgirsime atgarsių šitų rinkimų pirmojo turo iš Igno Vėgėlės, nes jis sakė, kad dėl to tyrimo, kurį atliko Siena ir Laisvės TV, dėl kondiškių į kabutės dedučio kalbininkam tyrimo, kad irgi galėjo truputėlį mažiau žmonių atėti balsuoti, bet galim turbūt ir kitą priežastį turėti, nes Ramūnas Karbauskis Vėgėlės štabe buvęs visą vakarą. Sakė, kad čia cituoju, ką man pasakė Karbauskis, kad Žemaitaitis, kaip Grinšas, pavogė iš Igno Vėgėlės balsus. Tai jeigu Ignas Vėgėlė, aš tai tokiam Grinšui Žemaitaičiu taip lengvai gali atiduoti balsus, kurie teoriškai jam priklausė, tai turbūt jis galėtų daryti išvadas apie savo politinį svorį, bet gera pastaba yra dėl to, kad advokatūros ilgametis vadovas pasukęs jau antrą kartą į politiką, baigė savo pasirodymą prezidentų rinkimuose grasindamas žurnalistam, vlogeriam ir panašiai, sakydamas, kad aš jūs užtampysiu po teismą ir jūs man turėsit sumokėti 200 tūkstančių, nes vat štai žmonės suinvestavo, bet ta investicija nepasiteisino. Tai daug labai pasako, aš manau, linkiu rudenį Ignui Vėgėlės didžiausios sėkmės su valstiečiais, tik tai bijau, kad turbūt jau tokių spindinčių akimirkų kaip debatose ir susitikimuose su žmonėmis vilties prezidento rinkimuose nebebus. Pamatysim, kaip bus, jis pats sakė vasarą praneš apie savo ketinimus toliau siekti politinės karjeros Seimo rinkimuose, tai kad tu čia pasakėjai rudenį, pažiūrėsim ar su valstiečiais. Ne vienas labai tvirtai nepasakė, bet matyt kalbamasi ir deramasi, bet aš manau, kad ir su kitomis partijomis deramasi. Pakalbam truputį apie kitus kandidatus, kurie irgi nepakliuvo į antrą turą. Tai buvo Mazuronis, kuris kaip darbo partijos kandidatas kandidatavo. Darbo partija iš tiesų buvo ne šventinėmis nuotaikomis, kai aš ją lankiau. Aš visą laiką sakiau, kad kiekvienas kandidatas gali rasti kažką pozityvaus ir kažką pergalingo. Tai Andriui Mazuronį reikėjo pasakyti, aš dvigubai geriau pasirodžiau negu mano tėtis prieš tai 19 metais, kuris liko paskutinis su 0,6% balsų. Mazuronis surinko berods 1,6% ir liko prieš paskutinis. Tai jau yra neblogai. Na, bet priminsiu, darbo partija su Valentinu Mazuroniu neperėjo 5% barjero ir nepateko į Seimą išskyrus Valentiną Bukauską vienintelį. Žiūrėsim, kaip jai seksis. Bet pagarba Andriui Mazuroniui, jis vienintelis iš kandidatų, pasakė, kad rezultatai nedžiugina yra blogi. Bet tu tai, ką pasakei, tai yra Ramūno Karbauskio retorika visiškai per rinkimus, nes kad ir kokie be būtų rezultatai, Ramūnas Karbauskis visada randa tą pozityvo kažkur tą kropelę ir šį kartą jis irgi sakė, mes jau laimėjom, nes atėjo daugiau žmonių balsuoti negu praeitą kartą šitose rinkimuose, tai jau yra pergalė. Visi randa. Saulius Skvernelis paaiškino, kad rado
būsimą krašto apsaugos ministrą, kuris save išbandė. Mazuronis štai irgi turi kuo pasidžiaugti. Žemaitaitis sako, kaip netikėta, mes mažiau skaičiavom, gavom daugiau. Jau ateina ir Vaitkus sako, aš esu tikrasis rinkimų nugalėtojas. Žodžiu, visi turi kuo pasidžiaugti. Šimonytė antram ture, Nausėda laimė. Ignas Vėgėlė vėlgi du kartus nesėkmingai kandidatavęs į Seimą sako, aš naujokas politikui surinkau 12%, vėlgi su tokiu biudžetu ir su tokiu žiniasklaidos dėmesiu. Bet atsakymas turbūt yra paprastas. Visi daugiau mažiau supranta, kas bus prezidentas. Beje, labai įdomu, kaip vyks antras turas, nes kandidatai labai panašus. Na, iš esmės, labai sunku rasti, ten yra niuansai, bet abu už vakarietišką kryptį, už NATO palaikymas Ukrainai, netgi tokie dalykai, kaip, pavyzdžiui, skiepai požiūrės abiejų labai yra panašus. Įdomu, pagal ką rinksi žmonės. Greičiausiai aš įtariu, kad pagal tai, jog prezidentas dabar yra kritikuojantis vyriausybė, vyriausybės visada daug žmonių nemėgsta, jinai už viską atsakinga. Žodžiu, į vienus vartus laimės Nausėda ir vėl pasižiūrėsime per artimiausius 5 metus, koks prezidentas jis bus, kai jau nebereikės galvoti apie dar vieną kadenciją. Pažiūrėsim, tu sakai, kad bus įdomu, kai kurie sako, kad visai jau bus nebeįdomus rinkimai, nes jau tai ir taip jau piešia laimėjimą Gitanai Nausėdai ir sako, kad Šimonytė neturėtų peržengti tų procentų, kurios dabar surinko. Man įdomu bus, kaip vyks politinė agitacija, politinės technologijos požiūriu, nes aišku, kad bus į vienus vartus balsavimas, bet kaip dabar Šimonytė ir Nausėdai čia vienas kitą kažkaip parodyti savo pranašumus ir kitų minusus. Nežinau, galbūt bus, pavyzdžiui, debatai aštresni, nes man atrodo, kad jie vienas kitą pasaugojo. Ir Nausėda nepaslaptis norėjo su Šimonytė išeiti. Šimonytė gal irgi labai nenori su populiariu politiku taip jau labai draskytis. Dabar galbūt bus proga šiek tiek nusimti tas bokso pirštinės minkštas ir rimčiau pasikovoti, bet nežinau, aš tai, man tai viskas yra aišku. Jeigu būtų Vėgėlė Nausėda, tai aišku, ten tų skirtumų būtų žymiai daugiau, bet vėlgi tiek išanalizuota, tiek prikalbėta. Demokratijos šventė įvyko, rado visi savo kandidatus ir neviniokim žodžių į vatą ir tie, kurie labai ieškojo prokremliškų kandidatų, tokių surado. Dauguma pasirinko vis dėlto krypti į vakarus ir Europos Sąjungą, to labai džiaugiuosi. Gerai, tai pažiūrėsim, kuo čia viskas baigsis, bet dar baigiant, žinai, apie tos štabus, nes jau apie tos rinkimų rezultatus tikrai daug pakalbėto, apie štabų nuotaikas gal mažiau truputėlį, aš kadangi lankiausi 4 tą vakarą, į vieną žurnalistą apskritai nebuvo įleistini, jau netiek daug mano neaplankytų ir beliko ten iš to sąrašėlio. Ar visose buvo vartojamas alkoholis? Dabar bandau greitai sugalvoti, darbo partijoje ant stalo alkoholio nebuvo, bet virtuvėliai. Nu, ne, darbo partijoje. Nes aš tikrai mačiau šampano padėtą. Jis buvo uždarytas, matyt, laukė pergalės. Ir ta šampaną dar 5 metam pasidėsi spintelėje. Pažiūrėsim, ar tikrai po 5 jau reikės iššauti. Alkoholio buvo, Laisvės partija irgi turėjo nemažai nealkoholinio gėrimo, reikėtų sakyti, net turbūt čia prieš kameras, tai taurių buvo padėta tikrai, bet muzikos nebuvo dėl to, kad jie praeitą kartą per muziką jiem kaimynai iškvietė policijos pareigūnus už triukšmą. Tai šį kartą dėja, bet nebuvo triukšmo, bet aš jau tau esu minėjus už kadro, galiu ir kadre paminėti, kad linksmiausias štabas tai buvo Jeglinsko. Visiškai galiu to patikėti. Buvau pats toje komandoje, kai Saulius Skvernelis vyriausybėje dirbo, tikiu, kad ten žmonės pakankamai atsipalaidavę. Nors likus kandidatui paskutiniam reikės jam pasistengti prieš Seimo rinkimus. Kita vertus, kaip ir sakiau, įtampos mažiau, niekas nieko nesitikėjo. Galima susirinkti, pasėdėti ir, nežinau, gerai praleisti laiką. Pašvesti rinkimus, gal tas yra, nes man atrodo, šį kartą buvo toksai skaičiavimas, labai įtampa tokia kažkaip čia, vieni labai nusivylė, kad jie yra ten paskutiniai, nors gal tikėjosi būti treti nuo galo. Nu, toks skaičiavimas, sėkimas tų balsų labai buvo. Tai reikėtų politikam išmokti kartais tą vieną vakarą atsipalaiduoti ir priimti tą rinkimų šventę. Visiškai sutinku, bendrai reikia išmokti labiau atsipalaiduoti, mes politikus dažniausiai asocijuojam su rūsčiais veidais ir visiškai be humoro, nes kažkas nesupras, rinkėjai sarkazmo nesupranta, tai siūlau tikrai būti kur kas su daugiau šypsenų ir optimistiškesniem. Tokiem kaip Mazuronis per debatus? Kad ir. Gerai, keliam prie kitos naujienos. Eurovizija. Pagaliau baigėsi nuo idėjo didysis Eurovizijos finalas. Labai skandalingai šiemet. Niderlandų atstovas buvo pašalintas iš finalo. Labai tikėjo Lietuvos Sylvester Belt pasirodymu. Mes užėmėm 14 vietą, netokį ir blogą. Mes esam per vidurį finale. Geriausiai iš Baltijos šalių, šaunuolis Silvestras.
O šiaip aš nežinau, tu kai žiūrėjai nepasistatėjai ten kryžiuko, Lietuvos trispalvės, dar ko nors ten vestuvinį žiedą reikėjo pasidėti tradicinės vertybės, nes iš tikrųjų, aišku, aš pritarsiu, aš visiškai nesijuokiu žmonių ir laikausi tos nuomonės, kad ši Eurovizija, ypač finalas, jau vėlgi, kai tu matai tos pusfinalius, turbūt reikėjo nacionaliniam transliuotojui S ženklą dėti, nes ten buvo tokie dalykai, kur turbūt galėjo vaikams sukelti klausimų ir taip toliau. Kita vertus, mes galim pasižiūrėti, aš sakiau, Britai ar ne Jungtinė karalystė su tokiu, na tikrai vulgaliu pasirodymu gauna nulį balsų, na, o pavyzdžiui, nebinarinis šveicaras laimi, tai matyt, kad vis dėlto lemia ir daina, ir asmenybė pati, ir vėlgi, kas nori, tas žiūri, kas nenori, tas nežiūri, čia jokios prievartos. Bet turbūt nu, negalima paneigti šveicaro dainą, tai išties buvo kaip daina, kaip kūrinys gražus. Žinoma, paskui apsipina ten visos istorijos, jo gyvenimo istorija ir panašiai, bet daina. Aš labai pajutau ir ypač, aš nesu Eurovizijos specialistas, bet žiūrint, pavyzdžiui, į komunikaciją, mes įsivaizduojam, kad štai visi puola Europoje balsuoti ten Eurovizijoje ir taip toliau. Pats šveicaras turėjo labai gerą komunikaciją, jisai nutranzavo ten iki tos Eurovizijos, jis buvo visiškai paprastas vaikinas, ar ne? Jisai tokio laikėsi, nu, iš tikrųjų labai, labai man patiko šiaip tas tokio paprastumas ir toks jausmas, kad jis net nebuvo, jis buvo įvardinamas ir vertinamas aukštai, bet ten sakė, gal kruatai laimės. Jisai paėmė, vat, būtent publiką, ten tas dužės trofėjos ant scenas, man irgi šūkės laimą neša tokia simbolika, paėmė tuo savo paprastumu. Ten tie visi sijonai ir taip toliau, aš manau, kad čia yra visiškai antrailis dalykas. Ir aš manau, kad vėlgi Eurovizija su tokiu labai, nu, nesupykit, bet pasakysiu, išsidirbinėjimu galbūt pasiekė savo piką. Nes toks jausmas, kad kiekvienais metais vis buvo bandoma labiau stumti tam tikras ribas, vat Britai parodė, kad tu gali taip, jas taip toli nustumti, kad niekas nebesureaguos, gausi nulį balsų. Aš tikiu, kad kitais metais mes galbūt grįšim labiau prie, na, iš tikrųjų prie dainų. Ir kaip palygini, pavyzdžiui, kaip atrodė ten ABBA ir Waterloo, ir kaip atrodo dabar kai kurie pasirodymai, tai kartais tu nesupranti, ar čia tas pats vis dar dainų konkursas, ar čia jau kažkas šiek tiek kito. Bet vėlgi, kiekviena šalis turi savo atranką, nereikia įsivaizduoti, ten irgi balsuoja žmonės, dėl dievo, jeigu Eurovizija virsta, kad ir tokių renginių, norit žiūrėkit, norit ne, aš pasižiūrėjau finalą su šeima, su draugais, visai neblogai praleidom laiką ir turėjom apie ką pakomentuoti. Aš Facebook'ą matau, viskokias ten diskusijos kilo, tu tikrai matai irgi, kas Facebook'e kilo po Eurovizijos, tai tu dabar atsakyk žmonėm, nes ten tokių daug klausimų buvo. Nes tu vaikų turi, aš neturiu, aš negaliu atsakyti, tu atsakyk, kaip su patirtim, kaip dabar vaikui pasakyti, kodėl tas vyras buvo su sijonu. Aš tik tai galiu pasakyti tėveliam, kuriem kyla toks klausimas, kad jeigu jūsų vaikas yra bent šiek tiek vyresnis ir jeigu jis neturi jokių problemų su savo raida, tai jisai naudojasi internetu, jis naudojasi telefonu ir jeigu jūs žinotumėte, ką jisai žiūri be jūsų ir ten kokias temas gvildena kažkokiose pokalbėse su bendramžiais, greičiausiai jūs suprastumėt, kad Eurovizija yra mažiausia problema, kurią jam reikia iš viso aiškinti. Tai bendrai argumentas man jis labai dažnai keistai atrodo, kaip tai paaiškinti vaikams, ar ne? Nu, o kaip paaiškinti vaikams, kad kas antra pora išsiskiria Lietuvoje pagal statistiką ir panašiai. Tai vaikai viską supranta, čia nėra problema. Man Žydrūno Savicko komentaras Facebook'e prasisuko, kad Eurovizija nėra dainų konkursas, tai yra vizija, kokia bus Europa. Vėlgi, tikrai nesureišminkit, aš nebijoju, kad tai yra tikrai, na, tokia ekstravagantiškumo galbūt šventė tapusi, bet šiaip tai jo, jeigu yra tėvelių, kuriam tai atrodo peržengiamos kažkokios ribos, tai dieve mano, nežiūrėkite ir vaikam nerodykite. Jeigu jūs patys žiūrite ir jums tai įdomu ir jūs stebėtės, kad vaikai šalia žiūri, nežinau. Ir kitas dalykas, aš žymiai mažiau mokyčiau, ypač kai tai daro ne specialistai, ne kokie nors pedagogai, dalinčiau patarimus, kaip reikia auklėti savo vaikus, ką jam leisti žiūrėti, ką ne. Mačiau aš tą ginčą Facebook'e, kelių man pažįstamų asmenų ir ne vienas toks ginčas buvo, tai visiškai sutinku, kad kiekvieno reikalas, ką rodyti tėvams, vaikams ir tikrai Eurovizija vaikų niekaip nesugadins. Kadangi tu matai patį konkursą, tai taip, čia galima labai daug diskutuoti apie ten, kas viduje, kokie žmonės arba ten kažkas buvo. Bet man irgi patiko kelių žmonių komentarai dideli, kad nepaisant kažko, kas jums galbūt nepatinka, kas jums kelia klausimų arba ten diskusijų, pats profesionalumas konkurso buvo labai aukšto lygio. Ir tai buvo tikrai aukšto lygio konkursas padarytas ir visas filmavimas ir tai kaip patikta, nežinau, ar tau teko matyti šveicaro, kaip užkulis jie atrodė, kaip jam padėjo žmonės, jodai apsirengė vartyti tą diską, kurio jisai
ten pasirodymą darė. Tai pats aukštas profesionalumo lygis pačiam konkurse buvo. Nebijotinai, ir tau yra tekę pačiai dalyvauti Eurovizijoje ir matyti, kaip tai vyksta savo akimis, kaip tik esame apie tai kalbėję. Tai taip, tai yra grinai televizinis konkursas, daug kas lieka už kadro, pavyzdžiui, man buvo labai įdomu pasižiūrėti, kaip atrodė už kadro prancūzo daina, nes ten atrodo vienas žmogus, jisai tiesiog dainuoja, kaip dirba vienas operatorius, kuris ten turi greitai bėgti, nubėgti, apsisukti. Įspūdinga, labai profesionalu, kažkas sakė, kad operatoriui reikėtų pirmą vietą duoti. Tai, žodžiu, tai yra šou verslas. Šou verslas turi savo taisyklės. Vėlgi, mes pasižiūrėsime, sakykime, ten tą Niderlandų istoriją, galima pasimokyti turbūt iš tų visokių klaidų. Izraelio yra istorija irgi tokia pakankamai didelė ir ten su etika ir su politika susijusi. Galima apie tai daug kalbėti, bet kita vertus, na ką, keliasi konkursas į Šveicariją, pasižiūrėsime, kaip pavyks tenai. Bent jau galime būti ramus. Šveicarija yra neutrali šalis istoriškai, tikėkime, karas ten neprasidės, tai kad ir kas įvyktų, Eurovizija įvyks. Pažiūrėsim, kaip bus, Eurovizija baigėsi, Eurovizija prasideda, ar ne, jau tuoj vėl girdėsim visko. Keliavim toliau, keliavim į Sakartvelą, ten po skandalingo įstatymo priėmimo kilo neramumai, jie vis dar tęsiasi ir ką rodo toks žmonių, nes na, Sakartvelo gyventojai jau nekartą rodė tą savo ryštingumą, nesutikimą su kažkokiais sprendimais ir savo nuomonės parodymą, čia kažką gali didesnį išsivystyti. Tai yra paprastas labai dalykas, man pačiam nekartą teko ir lankytis Sakartvelę ir visai neseniai, ir teko ir su ambasadorium Lietuvos susitikti Andriumi Kalindra, ir teko tiesiog tą situaciją matyti iš vidaus, kalbantį su daug ir su vietiniais žurnalistais, ir su, na, ir su daug žmonių. Tai mintis yra paprasta, yra ta Georgian Dream, Gruzijos svajonė, Bizinos Ivanišvilio partija, kuri iš esmės yra prorusiška, buvo prorusiška, tačiau visuomenės, ypač kalbant apie karą, kuris buvo prasidėjęs, kalbant apie tai, kad didelė dalis, ypač didžiųjų miestų gyventojų yra nusiteikę provakarietiškai, nori žiūrėti Europos Sąjungą ir į vakarus, tai Ivanišvilis labai balansavo, ar ne? Tačiau atėjo laikas, kai jisai, na, akivaizdžiai, jo partija akivaizdžiai šiuo metu iš esmės vykdo Kremliaus darbotvarkę ir tą daug kas pastebi ir tikrai galima kelt klausimą, kas laukia Sakartvelo ateityje, nes Sakartvelas, irgi kas to nežino, buvo turbūt didžiausias Europos Sąjungos paramos gavėjas, ne Europos Sąjungos šalis narė, tai yra iš tikrųjų Europos Sąjunga ir bendrai vakarai daug investavo. O dabar klausimas man iš tikrųjų paprastas, vėlgi mes matom tą patį Vaitkų debatuose už jo su plakatu Lietuvai reikia užsienio agentų įstatymo sėdė kažkoks ten veikėjas, trolis. Man klausimas, iš vis Lietuvoje kas nors supranta, kas tas yra užsienio agentų įstatymas, tai yra ne mūsų darbotvarkės dalis, kodėl tu tą plakatą atsinešė. Akivaizdu, aš jau sutinku su Nerijum Maliukevičium visiškai, kad Kremlius šitą bangą, vat visuomenės priešinimo bangą, ridena per visas šalis ir stengiasi, kad tokie įstatymai atsirastų. Sakartvelas neatsilaikė, išėjo didžiulė demonstracija ten per keletą metų rekordiškai didelis protestuojančių skaičius. Situacija ten iš tikrųjų yra labai labai įtempta. Na ir vėlgi klausimas mums patiem pasimokyti iš to, ar ne, kad reikia pasižiūrėti iš tikrųjų į šitas pamokas ir, pavyzdžiui, tikiuosi, kad Lietuvoje tokie keisti įstatymai nebus priminėjami. Nors vėlgi, kai žiūrėjau į tą patį Vaitkų, turbūt jis pirmas būtų žmogus, kuriam reikėtų išskaidrinti ir paaiškinti, kaip jisai gyvena, pažiūrėjo, vat nuotrauka yra nuostabi, aš nežinau, ar ten jo automobilis, Mercedesas be stogo važiuoja, paprastų žmonių kandidatas, akinukai nuo saulės, tai man yra klausimas iš tikrųjų, kaip jisai sugebėjo ir tą kampaniją finansuoti savo, nors sako, kad čia viską padarė visi už dyką, tiek parašų surinkti, laikraščius leisti ir taip toliau ir taip toliau. Žodžiu, Kremlius savo darbą dirba, aš vis laiką sakau, žiūrim į Sakartvelą, žiūrim ir į savo kiemą. Jeigu tu gali pasiekti, vat, jeigu Putinas gali pasiekti savo tikslų be tankų, tai jis jų ir pasieks, ar ne, nusiginkluokim, ateikim, nusilenkim jam, būkime jo įtako ir tada gyvensime be Europos Sąjungos, be NATO, be tokios ekonomikos, be galimybės laisvai keliauti, be saugumo, bet už tai šiek tiek primins mūsų gyvenimą Sovietų Sąjungą. Priminiai Vaitko, aš prisiminiau tą prognozę, kad bus labai, labai įdomus Seimo rinkimai ir galimai bus labai labai margas mūsų Seimas ir jau tada pažiūrėsim, kas ten bus priimama ir kokios diskusijos bus, nes tendencija rodo, kad yra tokių žmonių, kurie nepatenkinti kažkuo, kurie priešingai balsuoja, Vaitkų renkasi, na, tokių protesto balsų yra ir prezidento rinkimai parodo. Tai vat mes galim ne bėgti paskui įvykius, bet prognozuoti ir galim sakyti, kad vat jeigu pažiūrėkime, kas pasiūlys, jeigu toks įstatymas būtų pasiūlytas.
jeigu Lietuvoje užsienio agentų įstatymas būtų pasiūlytas, nu, mes galim labai su didelė tikimybė kalbėti, kad tai iš esmės yra Kremliaus projektas. Nes dabar jį siūlyti jokios prasmės nėra, kai akivaizdžiai jisai visur, ir ne tik tai čia kalbant apie Sakartvelą, jis buvo siūlomas ir kitur, sukelia tokią ažiotažą ir aiškiai tai yra, sakau, tai yra Kremliaus situacija, tik tai tiek, kad tai buvo paskutinis lašas, kuris perpildė kantrybės taurę. Sakartvelė tų prieštravimų buvo labai daug. Prisiminkite buvusi prezidentą, kuris dabar kalinamas, ten nėra aišku, kokia jo sveikatos būklė. Tai šitoje vietoje, aš manau, kad ten, kaip tai išsispręs, irgi klausimas yra labai labai didelis. Nes jeigu didelės masės pajuda, tai nuraminti visą tai net ir jėga, na, sudėtinga, o ypač kalbant apie tai, kad daug faktorių šalia yra, ta pati Rusija gali pasinaudoti situaciją, tai vėlgi prezidentė Sakartvelo aiškiai pasakė, kad blokuos, vietuos šitą įstatymą, tai šitoje vietoje ten tikrai atsakymų dar nėra. O tai, kad Gruzija nėra visiškas totalitarizmas ir ten dar visuomenė gali taip judėti, tai yra labai gerai. Aš matau, kad tu vis palieti stiklinę, bet negeri vandens. Aš girdėjau, kad Ignas Vėgėlė per debatus lygiai taip pat negeria to vandens, kuris buvo įpiltas į stiklinės, nežinau kodėl. Atsarga gėdos netaro, galbūt, žinai, o kitas dalykas gal, nežinau, vanduo debatų metu įtampa didelė, paskui tualetą užsinorės. Neaiškios tos priežastys tikslės, bet pastebėkit, žiūrovai, pastebėkit šitą faktą, ką pasakėm. Jo, bet mes, žinai, Facebook'e, visą laiką atsiranda toks Facebook'o burbulas, na, yra kelios grupės, kurios politika, nes aktualijas komentuoja dažniausiai su humoru, tai kai buvo pirmi debatai LRT, tai daug kas skaičiavo, kiek stiklinių vandens Mazuronis išgėrė, tai čia matyti jisai ir Vėgėlės vandenį tuo pačiu išgėrė. Mazuronis kai kuriuose debatuose pasisakė, kiek aš ir taip per vakarą galėtų išgerti to alkoholio, kurį į butelius, vandens, kurį į butelius. Ir dar buvo labai didelė netektis. Ne jokio alkoholio, apie alkoholį mes čia neraginam. Dar buvo labai didelė netektis, kai buvo po rinkiminės spaudos konferencijos valdovų rūmuose, na, vyksta tiesioginė transliacija ir Andrius Mazuronis laukia, kol įsijungs. Ir žurnalistas sako, gal kokią anekdotą. O, sako, papasakočiau, bet tokį nešvanku. Nu, sako, tai gal vis tiek papasakot, dabar netransliuojam. Ne, labai nešvankus. Tokią intrigą sukūrė, jeigu kada nors susitiksim, reikės paklaus, kas tai taip ir nepasakė? Ne, taip ir nepasakė. Aha, o ką su prokuroru veikia ir ką ant stalo buvo pasidėję, ten tokį susuktą, tai pasakė prie vienus debatus, reikės pasiklausti Andriaus Mazuronę. Turim dar vieną naujieną irgi tokią, jinai iš esmės yra sukrečianti, nes tai vyksta Europoje, Slovakijos premjeras yra įvykdytas išpolis prieš Slovakijos premjerą, jis buvo pašautas keli šūviai, jis ten siejamas yra, jis kaip ir palankus Putino, aš kiek skaičiau, ir su kažkokiais mafijos dalykais siejamas, tai toks irgi įdomesnis tas personažas, bet iš esmės yra premjeras Europos valstybės, kuris yra pašautas, čia turbūt irgi toks. Čia daug kas turbūt istorinę paralelę prisiminė, nes pirmas pasaulinis karas prasideda po Franco Ferdinando, Serbijos princo susprogdinimo. Gavrila Princepsas įmeta važiuojant karietai sprogmenį ir visi galvoja, kaip čia būtų iš tikrųjų, jeigu čia kokios spec tarnybos ir taip toliau. Šiaip aišku, ta situacija nu, absurdiška. Asmuo tris kartus buvęs premjeru. Taip, jisai buvęs komunistų partijos veikėjas. Aš suprantu, kad čia yra kažkas panašausi Lietuvoje, galbūt Brazauską. Vėlgi jisai išsiskiria tą savo prorusišką retoriką, bet šitie šūviai, na, tai yra visiškai už įstatymų ribos, tai yra netoleruotina ir be jokios abejonės, tai premjerui dabar jau gyvybė grėsmės nėra, jisai tik sustiprins savo poziciją ir vėlgi, tu čia gali daug dalykų galvoti, dabar tas šaulys yra identifikuotas, irgi ten paradoksali situacija, asmo, kuris priklausė įvairiom grupėm, ten kovos su smurtu ir taip toliau. Kalbama, kad ir su prorusiškom grupėmis yra bendravęs, bet ten tas išvadas tokias daryti kol kas anksti, kas jam šovė į galvą, vėlgi ten priklausė partijai tokiai radikalesniai, bet provakarietiškai, žodžiu, faktas, kad ir Lietuvoje yra žmonių, aš visą laiką sakau, kai politikai vat, kartais labai leidžia savo tokią retoriką, na, sakykime, agresyviai ir panašiai, Lietuvoje yra žmonių, kurie galbūt nelabai adekvatus ir gali pasielgti neprognozuojamai. Tai mes Amerikoje tą patį turėjom va, Trumpo atvejį, kai ten Kapitolio užturmo metu. Reikia rinkti žodžius ir reikia neskatinti tos neapykantos. Kita vertus, aišku, vėlgi kritika leistina. Mums jau parodė, kad laikas baigėsi, bet mes negalim pabaigti laidos neapžvelgę paskutinės naujienos, o su ją pradėjom savaitę, tai penktadienį į šeštadienį tą naktį ir iš šeštadienį į sekmadienį naktį Lietuvos dangų buvo nuspalvinusi šiaurės pašvaistė. Ar tau teko pačiam pamatyti tai, ką matė daug Lietuvos gyventojų ir ten dalinosi tom ryškiam nuotraukom? Mačiau, gyvenu mieste, taip ryškiai nemačiau kaip visi.
Bet nuo ko pradėjom, tuo ar pabaikim, čia nebejotinai yra Dievo ženklas, kad Lietuva išsirinks prezidentą, kuris 5 metus labai Lietuvą ves iš tai šviesią ateitį. Tai to ir linkiu, o pašvaistė, jo, sakė draugai, kurie gyvena net ir Skandinavijos šalyse, sakė, tokių ryškių ir gražių nematėm. Aišku, tai, kad jinai violetinė, galbūt Lietuva šitą spalvą turi tam tikrą konotacija, bet nepaisant to gražu, tikrai visi, kurie išvažiavo už miesto ir pasižiūrėjo, įvertino šitą grožį, tai... Aš dabar galvoju, kuo čia tas dangus nušvis prieš antrąjį rinkimų turą, kaip čia mes atrodysim, laukti reikia gamtos stebuklų. Nebijotinai, visus ženklus mums siunčia gamta, kad viskas bus gerai. Ačiū to labai, kad atėjai, ačiū visiems žiūrovams, čia buvo apžvalgininkas, tinklaraštininkas, o ir dar nepasakėm, taigi ką mes paminėjom pradžioje, mėgėjas, griliaus kepėjas, Skirmantas Malinauskas, taigi čia pas mus. Trečiadienį laida, ar galiu užeiti, būtinai žiūrėkit, mes su Skirmantu ir kolega Tomu Janoniu buvom išvažiavę pagrilinti. Taip, būtinai pasižiūrėkit ir užrakintus gulbinų vartelius, Kristina irgi viską kepia, tai patikėkite, bus įdomu. Ačiū tau, ačiū žiūrovam, pasimatysim kitą penktadienį. Iki.